Taigi, sveiki visi. Su jumis Richardas ir Kasparas. Ir šiandiena yra penktoji mūsų serija. Iš gyvenimo survival saloje. Nu tai ką, Kasparai, žinai ką reikia daryti? Gerai, pradėkime darbą. Čia buvo tipo reklama. Biški medžiai spauginam, o zombis. Ką spėjim? Tu gali man vieną dalyką paaiškinti? Oi. Kodėl aš ne adminas? Oi, aš man. Ir kodėl... Wow! Ir kodėl mano pelė taip keistai juda? Nežinau. Davai, duok adminą. Gerai atrodo medžiai. Taigi duok adminą. Aš negaliu dėt blok. Kažkaip čia. Kažkas čia. Nu va. Gerai, čia mes biškį patvarkėm vidų, nepilnai. Čia biškį liko sienų. Biškį grindis pagražinom. Gerai, ką šį epizodą veiksim, Kasparai? Manau, mums reiktų pradėti ieškoti kažko geresnio nei Iron. Jo, ir aš galvoju, aš paskaitysiu challenge listą. Tai pirmas expand island, tai tipo išplėškit salą, paskui grow at least 50 trees, tai žodžiu, užauginti 15 medžių, tai mes jau šitą padarėm. Paskui pasidaryti steką šitos duonos, paskui, nu čia daug šitų yra 25 challenge'ai, bet man atrodo mes dar ne vieną iš jų nepadarėm, taigi man atrodo mes turim eiti į apačią ir ieškoti visokių daiktų. Čia, kaip matot, biškį medžio turiu, nes iškirtom. Jo, ir atauginą su samplingais. Ir būnbėjau. Nu gerai. Tai gerai, pasiruošim tada, pasiemam visą šūdą, kurio mums reikia. Torčių reikės biškį. Ne biškį, net man atrodo. Gerai. Viskas tau reikia? Ne, man gerai, eina. Palauk, aš susiorganizuot biškinį turiu. Nu, aš pasveisiu. Žinai, mums reikia valgyti. Jo. Aš einu tada baun mylo. Žiūrėk. Bet čia tik vienas, kurio mums visiškai neužteks. Nu gerai, nesvarbu. O dirbčiu gerbom. Ui, blemba, Kasparai. Čia nesodingi. Čia gi pumpkina jauks. Beproti tu. Gerai. Gerai, varom į apačią. Taigi mes šiandieną įkėlėm... Čia dabar yra penktas epizodas, kurį tikriausiai per šiandieną įkelsim. Tai mes iš tikrųjų žiauri pavargį ir žiauri daug įkėlėm. Tai jo. Būtų ką reikia. Bet iš tikrųjų tai... Opa. What the fuck? Yeah. Supporto, yeah. Tai kažkaip gaunam nelabai. O, nenumiriau. Jo. Gerai, kur esi? Ar girdi? Ką? Negirdėjau. What the fuck, kur tu čia? Ką tu čia padarėk, pizdė? Kiek aš žinau, mes turim abudu pasidaryti Diamond Armorą, tai čia bus... mama. Ir jį užsiečiantys. Jo? Jo. O čia 3 skeletai, 2 skeletai... Na žodžiu, tai čia bus tikriausiai visai ilgas... Davai, raunas. Einam ieško Diamond. Kaip žinot, kur diamantai? O, slaimus. Kur? Tai nužudykiai. Galvau tų slaimų balų. Gerai. Nes, o dar vienas keivas. Mums reikia kaip nors atsižymėti. Ne. Tai šitas epizodas, man atrodo, bus toks kaip maininimo epizodas. Jo. Ja. Gerai. Čia biškiai. Šudas.
Einam, aš, žinai, kaip galim daryti, galim išsiskirti. Einam dabar į mane, nes... Ir be to, man atrodo, aš toje yra sudėjimas. Eiks, koks čia kyvas. O lapis labiau žiūrėjau. Duoda XP gerai, Irono, manau. Mum jo ir neprašau. Eiks, savo kyvas. Čia biškiai žiaur. Mobus girdžiu. Fuck. O kur tu esi, pavyzdžiui, dabar man biškiai išėjau? Tokiai va, papusė, nu žia. Aš ateinu. O tai gal mano vieta? Ne, bet matau Ironą. Давай, блядь, вот так, как швешь. Ну. Эй, на танк трипер из вот вершу, блядь, не одурно. Ты еще помирси, дебили. Ты помирси, ты так и вискас. Эй, кто слава, че гера скейлс, бет мумс реке гриш нама. Гриш, аж дарбишки побудь. Бет ты помирси, блядь, бопротики. Эй. Gerai, kaip pasakysi, mažulė. Hanas ačiū biškiai. Omaga, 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 omaga. Svarbės, svarbės. Gerai, jis yra mūsų. Jam gerai, man gerai, viskas jau. Ne, draugai. Tu piktas, ne? Tu ne piktas, tu geras, ne? Tipo, tu ten eik. Čia. Suskai. Čia. Draugas, aš glebiškai panulaifinu. Kas? Draugas, aš glebiškai panulaifinu 4 serijos į dieną. Nu jo, tai. Aš tai glebu. Noriu biškį support. Šūdas SMS'as. Gerai, aš įsijungiu, kad vaizduškė ventiliuot. Nu va. Biškiai redstone radom. Radom. Oh my god, oh my god, oh my god. Sniper, sniper, laiko boss. O, obsidian radom. Škas. Esi. Sari. Ką, o čia? Eik tu savo manęs, o skeletonas nenužudė. Grįžtam namo. Viskas, man reikia pavalgyti. Oh my god. Majau, reikia valgyti. Kas? Majau, senai reikia valgyti. Tai kaip tu nemirsti, ką tu valgyi? Nieko. Nambo. Man reikia paruošti kokių nors blokų, kad uždės. Vapščiai sprintinti nebegaliu, nieko negaliu. Miršiu tuoj, pamatysi čia jau taip žiauru. Pagaliau. Matau lapis, bet gal nesu. Man to, kad varysim į nedėlį. Kada? O tai, taigi Diamond Pickaxe reikia. Kad iškasti jį. Iš kur čia vanduo vėl? Tik užtvenkiu vėl. Prisimazinu. Net, kiek nedir portalui reikia?
Gerai, tu žodžiu ten kasinėkis, aš einu pasižiūrėsiu. Kažkaip gal valgyti reikia pasidaryti, nes niekam čia. Girti mes turim baumilą. Jo. Tai gerai. Aš niekada neišmainysiu, turbūt. Gerai, man reikia. Kur mūsų baumilas? Man. Tai atnešk. Vieną gavau kaulą. Sojas. Aš einu toliau. Opa, koks keivas. Kažkaip biškį. Valgyti reikia daug. Nežinau kaip. Opa. Mum reiktų, žinai, ko? Nu. Kibiro. Tai atnešk tu bon milą, o aš atnešiu. Ir aš tau duosiu kibirą. Nu, o ką ateinu. Tuoj mirsiu, tuoj mirsiu. Bos. Gerai, bėgu tau. Nesugadinau vandens gerai. Nu va, blemba žiūri daug medžių turim. Žinau visą kelią, ne. O, Endermeną matau. Žudyti jį? Ne žudyk, nes mirsi. Pasihytis stiprus. Greičiau varyk į viršų. Aš to net vandenų kopysime. Taip. Ką tu... Na, girdi, raminkit. Na, pasigausiu štai. Taigi visus točius sunaikinai. Kaip tai? Debilas! Eik, tu taigi aš tavęs prašiau, baik, nesilė. Eik, greičiau pasimk į vandenį, viskas surėtų. Kur? Čia į vandenį. Karočiu, viską praradau. Jeigu... O... Svarbiausia, kad kelni šį yra. Va, va. Eik, paimk debilą. Gydyk. Bet tai čistai nieko nebėra. Va, tik dar paimu porą stafą to. Duok viską čia. Ir dar savo pikeks atiduok. Man savo pikeks. Ai. Va, ką aš dar tau. Ai, va, buvau mylą tau sakė, reikia. Jo. Ir. Greičiau duok. Ką tu darys? Ai jo, nenori tu mašrumą užauginti. Ten buvo tik gilistė, kad mašrumus užauginti. Ką žinau? Žiūrėk, davai vieną, paėjai pasilik vieną. Nepasilikau jį. Žinai, ką aš darysiu? Nežinau. Man atrodo, kad aš darysiu mox panelį. O, taigi aš dabar pilnom HP esu. XP farm. Okay. Gerai, Kaspar, atik čia biškį. Einam, atik ant stogo, greit atik ant stogo, greit. Ko nori? Greit atik ant stogo. Gerai, šitą seriją ir pabaigėm tenais. Taigi viso gero, čia buvo penkta serija, ne Kasparai? Na. Nu tai laikinkit, komentuokit, subscribinkit, supportinkit žodžių. Taigi viso gero.